Vakar, tai čia yra vasario 19 diena, apie 22 valandą buvo gautas pranešimas, kad Trakų rajone Lomėnų kaime įvyko gaisras. Gaisravietėje buvo rasti dviejų vyrų lavonai. Šiuo metu galimas įtariamasis yra sulaikytas ir su jo atliekami procesiniai veiksmai. Tai kai bus atlikti tam tikri procesiniai veiksmai, toliau bus sprendžiamas pagrindinis klausimas dėl kardamosios priemonės suėmimo paskirimo.